Labas vakaras, jūsų dėmesio informacinė laida mūsų savaitė. Ir dabar trumpai apie įdomiausius įvykius vykusius mūsų krašte. Šiandien Raseinių krašte lankėsi sveikatos apsaugos ministras Povilas Vytenis Andriukaitis. Neįgaliųjų dienos užimtumo centro direktoriaus vietai paskelbtą konkursą laimėjusi Asta Cicėnienė dar laukia tarybos narių pritarimo ir viešosios įstaigos dalininkų palankaus sprendimo. Šią savaitę partijos tvarka ir teisingumas Raseinių skyriaus nariai turėjo galimybę patys pabendrauti su liberalų sąjūdžio lyderiu Eligijumi Masiuliu. Šiandien Raseinių krašte lankėsi sveikatos apsaugos ministras Povilas Vytenis Andriukaitis. Savo aštriais pasisakymais apie reformas sveikatos apsaugos sistemoje pagarsėjęs ministras pagal populiarumą jau reitingų lentelių gale. Šiandien Andriukaitis jau rengia išvažiuojamąsias pažintinės keliones po rajonus. Savo vizitą mūsų krašte jis pradėjo Ariogalos pirminės priežiūros centre. Pažintį su mūsų rajono medicinos įstaigomis pratėsi Raseinių pirminės priežiūros centre, vėliau apsilankė renovuojamoje Raseinių ligoninėje. Norintis pabendrauti su ministru, šiandien rinkosi bibliotekos salėje. Šitokie vizitai rajonus jums kaip ministrui duoda ką? Tai yra didelė galimybė. Labai kruopščiai atskleisti, kas yra gerai, kas yra blogai, kokie trūkumai ir ką reikia taisyti. Nes, kaip suprantat, gyvenimas verda vietose. Ligonis ir gydytojas, jis susitinka kaime, miestelėje, rajone, mieste ir respublikoje. Ir kiekvienoje vietoje yra be galo daug savų specifinių problemų, kurios būdingos būtent tai situacijai. Vienokios problemos yra Ariogaloje. Kitos yra kur nors toli Raseinių rajono kamputyje, medpunkte. Trečios yra jūsų rajono ligoniniai, ketvirtos yra Vilniui. Tai mes dabar, nors mes padarėm per 300 susitikimų su įvairių lygių specialistais, vadovais, dabar galim padiskutuoti su visais kolektyvais. Ir ten, kur drąsesni kolektyvai, jie išsako daug problemų. O tai yra spręstinos problemos, kurias reikia mėginti aprašyti įsakymuose, instrukcijose, teisės aktuose, kad būtų galima geriau harmonizuoti pačią sistemos veiklą nuo pat apačių iki viršaus. Ministrė, šiandien Raseinius, išgirdote kažkokių konkrečių, realių, sakykime, pasiūlymų, pastebėjimų? Taip, iš tiesų Raseinių rajonas vienas iš nedaugelio, kuris turi stipriai išvystytą medicinos punktų sistemą. Ir šiandien medicinos punktų felčeriai, darbuotojai labai aiškiai, labai vaizdžiai išdėstė, kokios problemos šiandien ten žmonėms nebesuprantamas, kai žmogų, tarkim, iš viešosios įstaigos arba iš valstybinės įstaigos nusinčia susileisti vaistuką, susilašinti lašelinę, padaryti masažą, dar ką nors, tai felčeriai jie aptarnauja. Bet kai atsiuntė iš privataus šeimos gydytojo, pasirodo, nei paskėrimų, nei parašų, nei pinigų ir jis negali aptarnauti. Tas pats felčeris, kuris pažįsta Joną, Petrą ar Antaną, staiga Jonui sulašina vaistukus, o Antanui ne. Žmonės šito nesupranta. Žmonės galvoja, kas sukūrė tokią keistą sistemą. Štai akivaizdu, ką reikia daryti. Lygiai tas pats pasakytina, kada mes diskutavom su poliklinikos arba pirminės sveikatos centro kolegomis apie organizacinius problemas tarp pirminio, antrinio lygio, siuntimų, reiškia prašymų, bet to apie tai, tarkim, žmogus atsirado ar atvažiavo iš Anglijos ar iš kur, neapsidraudęs taip toliau, arba tiesiog pasimetęs ir niekad nebuvęs jokioje sistemoje, jisai liktai niekieno žmogus, tai reikia ieškoti, kaip jį prirašyti, kaip jį apdrausti arba iš kokių pinigų apmokėti už jį. Labai svarbios problemas, jis tai liečia konkretų žmogų. Tas pats pasakytina ligoniniai, kada jie diskutavo apie plaukiantį balą, apie tai, kad gimdymai neapmokami, kad gimdymai virš kvotiniai, nu, tai erlicko plunksnis reikia. Vadinasi, reikia perspėti, klausykit jaunos šeimas, planuokit gimdymus taip, kad šiemet tiek kvotų, tai tiek gimdymų, tai tada kitus gimdymus persikelkite kitus metus. Nu, juoktis iš viso to reikia. Nes nu, toks finansavimo modelis jis negali egzistuoti, tai kam čia mes iš savęs juokiamės, nes reikia keisti patį finansavimo mechanizmą. Etapės ministru, jūs iš tikrųjų pagarsėjote tokiais, sakykime, pakankamai aštriais pasisakymais apie medicinos sistemą Lietuvoje ir tai kaip politiko jūs reitingus numušo, tai negazina?
Ne, žinot, aš net nežinau, numušė ar nenumušė. Tenka pasakyti, kad aš buvau reitingų supoklėse daug metų. Aš esu nuo 89 metų ir aukštuose, ir žemuose, ir įvairiai. Todėl neimkite į galvą, juk ne dėl reitingų gyvename. Gyvename, tai dėl žmonių. Jei prieš mėnesį į konkursą užimti neįgaliųjų dienos centro direktoriaus vietą atvyko tik viena dalyvė, kuri po kelių dienų atsiėmė savo kandidatūrą motivuodama asmeninėmis priežastimis, tai šią savaitę vykęs pokalbis dėl šių pareigybių sulaukė ženkliai didesnio dėmesio. Kaip mus informavo komisijos pirmininkas, pateikusių prašymus dalyvauti pokalbėje buvo 8, į susitikimą atvyko 7 pretendentai. Beje, norinčios užimti neįgaliųjų dienos užimtumo centro vadovo vietai skirtinai dailiosios lyties atstovės. Ir konkursą laimėjo Asta Cicėnienė, ilgametė švietimo sistemos darbuotoja. Konkursą į neįgaliųjų dienos užimtumo centro vadovo vietą laimėtoje dar turės patvirtinti rajono tarybos nariai, šios viešosios įstaigos dalininkai savo susirinkimo metu. Šią savaitę vyko pokalbis nulemsintis tolimesnė partijos tvarka ir teisingumas Raseinių skyriaus ateitį. Į susitikimą su liberalų sąjūdžio lyderiu Eligijumi Masiuliu buvo pakviestas šios partijos branduolys ir aktyvas. Seimo narys Remigijus Ačas pastaruoju metu šalyje išgarsėjęs savo nepalankių požiūrių į dviejų partijų jungtuvės kalbėjo, kad Raseinių kraštas nėra politinė provincija, čia nuolat verda aistros. Savo kalboje partiečiams jis aiškino, kad nepritarė tvarkos ir teisingumo partijos lyderio Rolando Pakso sprendimui. Seimo narys juokavo, kad jam nepatinka tokia realybė, kai miegoti nueini vienos partijos narių, o prabundi jau kitos. Bet šiandien dienai aš galiu pasakyti vieną, aš kaip žmogus nesuprantu vieną dalyką, kad tokie dalykai negali įvykti per naktį. Ir kaip aš ir per televizijos laidą sakiau, niekados gyvenime negaliu sutikti, kad nueinu miegoti tvarkiečių, o atsikeliu darbiečių. Tas, kas įvyko, manau, kad tikrai jis galėjo įvykti visiškai kitaip. Tikrai aš nesu nusiteikęs prieš darbo partiją. Ir vat, svečiai iš Vilniaus pasakys, mes Seime tikrai ir sugyvenam neblogai su jais ir šnekamės ir bendraujam. Bet viskam yra savo laikas. Aš atsimenu labai puikiai prezidentinį skandalą. Ir po prezidentinio skandalo, kada 2004 metais pat ir Eligijus Masiulis paliūdys, kada mes buvom išrinkti į Seimą, mes tarsi buvom raupsuoti. Su mumis niekas nenorėjo bendrauti, televizijos nusukdavo kameras, mūsų nerodydavo. Ir pagaliau per 10 metų mes atsistojom į tam tikrą lentyną, kada apie mus pradėjo rodyti, kada mus įsileido į televizijos eterius, į radijas įsileido, kada mes galėjom pradėti šnekėti. Ir jūs man pasakykite vieną dalyką, kuo mes nusikaltome dabar vėl, kad mes turim svetimas klaidas, svetimus griekus prisimti ant savęs ir kodėl mes kiekvienas turim vėl teisintis. Aš, pavyzdžiui, pavargau nuo to dalyko, kad aš ar draugų tarpe, ar giminių tarpe turiu pastoviai teisintis. Suprantu, kai dar galima teisintis už savo nuodėmes, bet kodėl aš turiu teisintis už svetimas nuodėmes. Tai ir paskutiniai, kad jeigu kai žiūrėjot ir savaitės panoramą, savaitę sekmadienį, manau, buvo pasakyta žodžiai tokie. Nu, palaukime. Jeigu jau taip norim jungtis, palaukime, jeigu pasibaigė tos visos bylos ir išeikim, dėrėkimės, tam tikras periodas turi būti susijungimo, tam tikras periodas, tam tikras apgūrinimo kampai turi praeiti. Laikas tam tikras turi praeiti ir susijungti. Šiandien dienai, žinokit, aš po to, kas įvyko, galiu pasakyti tai, kad jaučiuosi labai nesmagiai. Aš esu tarsi parduotas, išmainytas arba pragertas, aš taip sakyčiau. Savo kalboje bendraminčiams buvęs meras aiškino, kad jie 10 metų kūrė stiprų partijos skyrių, vienijo narius, tapo stipria politinė jėga ir kol jie kartu, jie neišskiriami. Savo nuomonę, kur toliau mato skyrių ir perspektyvas, išreiškė partijos nariai.
Tikrai sprendimą aš turiu priėmęs. Ir dar viena iš tikrųjų priežastis, kodėl mes turėtumėm likti komandos nariai ir, sakykime, taip kabutėse neįsilakstyti, tai vis dėlto yra ir pačio Remigijaus įdėta daug jėgų, kas liečia savivaldybės valdymą. Tai yra iš tikrųjų pradėti įgyvendinti dideli projektai. Tai yra, sakykime, šilumos ūkio modernizavimas, kelių priežiūros projektai, sakykime. Greičiausiai, kad reikia pasitikėti jumis, kad jūs vis tiek išviesit mumis čia iš to sultumo. Ir kažkaip tai padarysit taip, kad mes vėl galėsim būti žirtai, kaip sakant, sakysim, savo pozicijose, savo įsitikinimuose ir galėsim dirbti toliau, pradėtus darbus ir taip toliau. Tai manyčiau, kad reikėtų visiems turėti viltį ir nepasiduoti, aišku, jokiam provokacijom, bet taip toliau. Dėl Remigijaus tai visi žinot, šitiek metų bendraujam kartu, tiek kartu būnam lyderis. Jo lyderystės visi ir bijo šiandien. Ir socialdemokratai išnekino, kaip tik irgi sako, irgi jiems labai rūpi, su kuo aš būsiu. Gaila Remigijos būtų palikti kaip lyderio, gaila visos kompanijos palikti, įdirbis didelis, tikrai žinote. Atėjau su Rolandu Paksu ir kai buvo valdybos posėdėje praeitoj savaitėj, žinot, aš dabar sėdžiu ir galvoju, kad žin, kaip yra pas liberalus. Remigijus sako apie tą tokį, kaip pasakyti, na, galbūt demokratijos nebuvimą. Mačiau kažko šiokio tokio, bet žinot, kai dabar yra toks susivėlimas, tai galbūt taip ir yra. O šiaip jam geriau žinoti, kaip ten viršūnėlėse yra. Tiesiog žmonės susirinkę, jie seka spaudą, jie buvo mūsų partijoje 3-4 ir daugiau metų ir atsiliepė tik labai gerai. Ir visi vienbalsiai pasakė, kad mums labai, kodėl mes turėjom skirstytis, kodėl mes ir toliau negalėjom tą partiją likti. Mums buvo labai gerai, bet įvyko tai, kas įvyko. Ir juos šokiruoja tas dalykas, tiesiai išviesi dabar klausiu gerbiamų svečių. Liberalai nenori priimti Ačo su komanda, tą mes skaitom straipsniuose, taip, ir kodėl mes turime eiti. Ir jie manęs prašė parvežti konkretų klausimą. Ar tikrai jūs mūsų nenorit, nes mes nesipiršim? Tai va. Visą susirinkimo laiką liberalų lyderis Eligijus Masiulis įdėmiai žvalgėsi ir klausėsi. Kalbėdamas apie medijoje pasirodžiusią informaciją, politikas pripažino, kad jų partijos valdyboje kol kas nėra vieningos nuomonės. Buvo tokių, kurie pasakė, kad sunkiai įsivaizduoja Remigijų liberalų sąjūdyje. Bet vėlgi aš noriu pasakyti, kad tos nuomonės blogai, kad pateko į viešumą. Bet tai nėra partijos kaip institucijos sprendimas. Todėl, reiškia, yra atskirų žmonių išreikštos nuomonės, bet mes sprendimo mes nei balsavom, nei ten kažkaip tai, reiškia, kitaip nutarėm galutinį sprendimą. Pasak susitikimo su organizavusio Seimo nario Remigijaus Ačo, šio susitikimo tikslas nepaskatinti stoti į liberalų gretas, o tiesiog pasikalbėti ir apsvarstyti galimybes. Visi kalbėjusieji buvo vieningi, palaikė lyderio sprendimą, tačiau atėjus metui kiekvienas turės asmeniškai spręsti, kokį kelią rinksis. Iš tikrųjų, žmonės aktyviai dalyvavo, žmonės pergyvena, žmonės galbūt šiek tiek ir pasimetę, nežino, kas bus toliau. Bet akivaizdžiai įsitikinau pirmiausiai, kad Remigijaus Ačo vadovaujamas skyrius čia Raseiniuose tikrai yra stiprus, turintis didelį potencialą. Žmonės burti ne vienerius metus ir, aišku, svarbiausias dalykas, kad jie neskubėtų galbūt daryti sprendimų, o laikytųsi kartu kolektyviai, nes tik čia yra jų stiprybė. Tai bet kokiu atveju, iš tikrųjų, įspūdis neblogas iš susitikimo. Buvo gera galimybė pabendrauti, išgirsti, ką žmonės kalba ir pamatyti jų pagaliau akis ir jų nuotaikas. O sprendimai šiandien, aišku, nebuvo mano tikslo čia priimti sprendimus. Mes iš tikrųjų grįšim, tarsimės su partijos kolegom, tarsimės ir su tai žmonėm, kuriuos mes čia matėme ir tie sprendimai matyt bus ateity, vienokia ar kitokia.
O jūsų valdyboje, sakykime, iškilęs negalima teikti, kad konfliktas, tačiau, kaip ir minėjote, yra įvairių nuomonių. Ar tai yra būtent dėl, sakykime, skyriaus narių, ar būtent kaip politiko Remigijaus Ačo atėjo? Be jokios abejonės, to skepsio, kuris buvo išsakytas, vienareikšmiškai tai buvo adresuota Remigijaus Ačo personaliai, kadangi tai yra žinomas politikas visoje Lietuvoje ir dviprasmiškai, atsiprašau, vertinamas galbūt, bet iš tikrųjų apie skyrių nelabai kas ką ir kalbėjo, nes to skyriaus niekas nepažįsta. Tai mes šiandieną va čia ir dėl to ir esam, kad tiesiogiai pabendrauti su žmonėm ir susipažinti, ir kaip jau sakiau, tikrai skyrius daro gerą įspūdį. Matosi, kad tikrai yra daug analitiškai išvalgiai mąstančių žmonių. O Remigijaus Ačo ilgalaikė politinė patirtis, jo ilgus metus buvimas šalia Rolando Pakso, kelia kai kurių mūsų kolegų tam tikrus klausimus ir be jokios abejonės sprendimo neskubam daryti. Jūsų partijos Raseinių skyriaus pirmininkas, jam neaktualu šiandienės pokalbis ar... Ja, jam yra aktualu, dar kaip aktualu, man nuo pat ryto jau jisai skambinėjo, bet tik mes sutarėm, kad čia dalyvausim be jo, o po to dar mes pabendrausim atskirai ir su mūsų liberalų sąjūdžio skyriaus nariais čia Raseiniuose. O nuomonės skyriaus narių? Neturėjau dar galimybės išsiaiškinti, susitiksim, išsiaiškinsim, bet be jokios abejonės aš manau, kad skyrius Raseinių liberalų irgi yra suinteresuotas, kad stiprėtų pajėgos, kad būtų daugiau žmonių, kad partija plėstusi ir čia mes, manau, kad rasim bendrą kalbą. Kovo 11-oji mūsų krašte paminėta jau tradicija tapusi iškilmingų posėdžių ir kultūrinė programa. Na, o pavyzdžiui, Viduklės seniūnija tęsė pernai pradėtą tradiciją įteikti valstybinės vėliavas savo kraštui nusipelnusiems žmonėms. Jų įteikta net 19. Už darbštumą, aktyvumą, bendruomeniškumą, savanorišką veiklą ir taip toliau. Na, o scenoje širdis virpino šio krašto bardai. Į sceną pakviesti ir neseniai susibūrė į grupę, tačiau jau gerbėjų ratas sparčiai plečiantis vokalinės instrumentinės grupės Viduklės radijas atlikėjai. Šį kartą informacijos tiek. Dėkojame, kad žiūrėjote ir tikimės, kad liksite su mūsų Raseinių krašto televizija.